vienas iš prodiuserių, sukūrusių juokingiausias komedijas. Nepatyręs, o ne, o tai tarp mūsų berniukų pristato. Tu tikra, kad šitas faktas nenuginčiamas? 7 teigiami testai. Tėti, o kur esi? Ką tai reiškia, kur esu? Ten, kur reikia. Susitikime. Aš nebenoriu meluoti. Su klientu? Tėvas man nušaus. Kai tik visi pranešė apie gerą išėjimą. O tu planavai čia pas tave? O tavo vyras, dėdulės. Ola. Jo, bet tai, tu Kristupas su Deividu nepamiršai paimti iš mokyklos? Na, neduk, aš taugi sakau, prie mokyklos sėčiu. Viskas su menedžinti. Ką tu priešai save matai? Aš stoviu priekiu į sieną, parkinį. Jie, tobulį melagį. Bet šią žiemą, dėl meilės. Atėjo metas. O tu toks supūdės, a? Žmona nemaitina. Pasakyti tiesą. Įlošta merginą, lyda, nors meilė ir kankina. A ar jį iškvytės? Myliu, kiek neša piekas. Tėt, gali mus atitolinti nevištumai. Lenki kažkur jau, taip jaučiu. Gerai, gerai, aš pats galiu viską pasakyti. Taip, aš skiriuosi su jūsų motina. Kaip? Wow. Man bus nuo streso nepažastis, žiūrėk, rodžiu. Jūs nebadėt su juo proaktyviai? Ne, aš pusenuoju. Aš nepažįstu tų jūsų naujų pusų. Klausimas, kur ji buvo likusi laiką? Melagiai. Tu kur jie neįdėdau? Man reikia į nužniką. Greitai kinuose.